Sveiki vaikai, aš esu bibliotekininkė Lina ir šiandieną jums siūlau pasiklausyti ištraukos iš Astridos Lindgren knygos Pepė Ilgakojinė. Pepė atsikrausto į Vilą Vilaitę. Mažo miestelio pakraštyje buvo senas apleistas sodas. Sode stovėjo senas namas, o tame name gyveno Pepė Ilgakojinė. Jai buvo 9 metai ir ji gyveno vienų viena. Neturėjo jį nei mamos, nei tėčio, bet ir labai gerai, juk nebuvo kas varo gulti, kaip pat smaguma žaisti, ir niekas neverčia gerti žuvų taukus, kai jį tuo tarpu nori karamelių. Kitados seniai Pepė turėjo ir tėtį, kurį nežmoniškai mylėjo. Žinoma, turėjo ir mamą, bet jau tiek laiko praėjo, kad ji nevaliojo nei atsiminti. Mama numirė, kai Pepė dar buvo visai mažytė, gulėjo lopšyje, ir taip baisiai rėkė, kad niekas nedrįsdavo artim prieiti. Pepė buvo tikra, kad jos mama dabar sėdi danguje ir pro siaurą plyšiuką žiūri žemyn į savo dukrelę. Todėl Pepė dažnai jai pamojuodavo. Nesirūpink, man labai gerai. Savo tėčio Pepė neužmiršo. Jis buvo jūrų kapitonas ir plaukėjo po platų į vandenyną. Kadais ir Pepė keliavo draugė su juo, kol vieną kartą pakilo audra, nupūtė tėtį į jūrą. Na, jis jums ir sugrįš. Anaip tol netikėjo, kad tėtis nuskendo. Ji manė, kad tėtis išplaukė į salą, kur pilna negrų, ten pasidarė negrų karalius ir nuo to laiko kasdien vaikšto su aukso karūna ant galvos. Mano mama angelas, o mano tėtis negrų karalius, kaip kažin ką, ne visi vaikai turi tokius nepaprastus tėvus, patenkintas sakydavo Pepė. Ir kai tik mano tėtis pasistatys laivą, tuoj atplauks ir pasiims mane, o tada aš būsiu negrų princesė. Ei, o tai bus smagumėlis. Šį namą, kuris stovėjo sode, jos tėtis buvo pirkęs seniai, prieš daugel metų. Mat ketino čia apsigyventi su Pepe, kai bus visai senas ir jau nebegalės plaukioti. Bet štai atsitiko nelaimė, ji nupūtė ir į jūrą ir Pepė tikėdama, kad jis sugrįš, parkeliavo tiesiai namo į Vilą Vilaitę. Taip namas vadinosi. Čia buvo viskas sutvarkyta. Stovėjo baldai ir laukė jos. Vieną gražų vasaros vakarą jie atsisveikino su visais matrosais savo tėčio laive. Jie labai mylėjo Pepę ir Pepė juos labai mylėjo. Sudie vaikinai, pasakė Pepė, ir visiems iš eilės pabučiavo į kaktą. Nesirūpinkit dėl manęs, aš neprapulsiu. Du daiktus jį pasiėmė iš laivo. Beždžionėlę vardu ponas Nilsonas, ją buvo gavusi dovanų iš tėčio ir didelį krepšį pilną auksinių pinigų. Matrosai stovėjo prie turėklų ir žiūrėjo į Pepę, kol tik galėjo matyti. Įėjo drąsiai, neatsigrėždama, su ponu Nilsonu ant peties ir krepšiu rankoje. Nuostabus vaikas, pasakė vienas matrosas ir nusišluostė ašarą, kaip Pepė dingo visai tolumoje. Teisybė, jis sakė, Pepė iš tiesų buvo nuostabus vaikas, o už vis nuostabiausia, kad ji buvo be galo stipri. Tiesiog pašėlusiai stipri, visam pasaulyje nebūtų nuradęs ne policininko tokio stipraus kaip ji. Galėdavo net arklį pakelti, jei tik turėdavo ūpo. Kartais ir užėdavo ūpas. Ji ir nuosavą arklį laikė, nusipirkusi už dalį auksinių pinigų, kai tik parkeliavo į Vilą Vilaitę. Ji visada svajojo turėti savo arklį. Dabar jis gyveno verandoje. O kai Pepė sumanydavo po pietų ten gerti kavą, ji paprasčiausiai imdavo ir iškeldavo arklį į sodą. Greta Vilos Vilaitės buvo kitas sodas ir stovėjo kitas namas. Tame name gyveno tėtis ir mama, su savo dviem dailiais vaikučiais, berniuku ir mergaitė. Berniukas buvo vardu Tomis, o mergaitė Anika. Jie buvo labai mylučiai, gražiai išauklėti ir klausnus vaikai. Tomis negraužė nagų ir visada padarydavo tą, ką mama liepdavo. Anika neimdavo klykti, jei ko nors negaudavo. Visada vaikščiodavo pasipuošusi, dailiai išlygintą medvilnę su kuknyte ir labai saugodavosi, kad jos nesusiteptų. Tomis su Anika abu dailiai žaidė savo sode, bet dažnai pasigesdavo draugų. Ir tuo metu, kai Pepė dar plaukėjo po vandenyną su tėčiu, jie kartu žiūrėk
ir stovi atsirėmę į tvorą ir sako vienas kitam. Kaip kvaila, kad niekas neatsikrausto į šitą namą. Gerai būtų, jei čia kas gyventų ir turėtų vaikų. Ta gražų vasaros vakarą, kai Pepė pirmą kartą peržengė vilos vilaitės lengstį, Tomio ir Anikos nebuvo namie. Jie buvo savaitį išvažiavę paviešėti pas močiutę. Užtat nenutūkė, kad kažin kas atsikraustė į kaimininį namą. Ir kai pirmąją dieną sugrįžę namo, stovėjo prie savo vartelių ir spoksojo į gatvę, vis dar nežinojo, kad čia netoli atsirado žaidimų draugas. Kaip tik jiems šitai bestovinti ir besukant galvą, ką veikti, ar atsitik šiandien kas nors įdomaus nuotykis, ar vėl bus tokia nuobodi diena, kai nieko negali sugalvoti, kaip tik tada atsivėrė vilos vilaitės vartelį ir išėjo maža mergytė. Nepaprastai keista mergytė. Tokios Tomis ir Anika niekada nebuvo regėję. Tai Pepė ilga kojinė išdrožė rytą pasivaikščioti. Štai kaip jie atrodė. Plaukai visiškai morkų spalvos, supinti į dvi kietas kasytės, styrančias į šalis. Nosis be galo panaši bulvelė, visa nutaškuota strazdanų. Panosėje pupsojo storos lūpos, burna pilka sveikų, baltų dantų. Suknelė už vis įdomiausia. Pepė pati ją buvo pasisiuvusi. Turėjo išeiti mėlyną, bet mėlynos medžiagos pritrūko ir Pepė teko šiam bei ten įdurti raudoną lopą. Savo įstypusias plonas kojas ji buvo apsiavusi ilgomis kojinėmis, viena ruda, kita juoda. Įsispyrusi į juodus batelius, lygi dvigubai per didelius jos kojoms. Batelius jai buvo nupirkęs tėtis Pietų Amerikoje, kad Pepė turėtų kuo apsiauti, kaip paaugės, bet ji nenorėjo kitų avėti. O labiausiai Tomis ir Anika išpūtė akis pamatė beždžionėlę, tupinčią ant nepažįstamos mergaitės peties. Beždžionėlė buvo mažytė, apauta žydromis kelnėmis, apvilkta geltono žiponėliu ir su balta šiaudinė skrybelė. Pepė nudrožė tolyn. Ji žengė vieną koją šaligatviu, kitą gatvę. Tomis ir Anika žiūrėjo į ją, kol tik galėjo matyti. Po kiek laiko ji grįžo atgal. Dabar įėjo atbula, kad nereikėtų apsigręžti einant namo. Su liktomi ir Anikos varteliai sustojo. Vaikai tylėdami sužiūro vienas į kitą. Galų gale Tomis tarė. Kodėl tu įėjai atbula? Kodėl įėjai atbula? Paklausė Pepė. Gal mes nelaisvoj šaly gyvenam? Argi nevalia eiti kaip nori? Bet to aš tau pasakysiu, kad Egipte visi žmonės vaikšto šitaip ir niekam niekiek netrodo keista. Iš kur tu žinai, paklausė Tomis, juk nebuvai Egipte? Aš nebuvau Egipte, lažinomis, kad buvau, visur buvau, tolimiausiam žemės kamputį ir mačiau kur kas įdomesnių dalykų, ne tik žmonės vaikščiančius atbulomis. Kažin ką tu pasakytum, jei būčiau vaikščiusi rankomis, kaip daro žmonės Indokinijoje. Meluoji viską, pasakė Tomis. Pepė truputį susimastė. Taip, tavo teisybė, meluoju, liūdnai tarė ji. Negražu meluoti, pasakė Anika, pagaliau išdrįsusi įsižioti. Taip, labai negražu meluoti, dar liūdnesniu balsu atsakė Pepė. Bet supranti, retkarčiais užmirštu. Ir kaip tu gali reikalauti, kad toks mažas vaikas, kurio mama angelas danguje, o tėtis negrų karalius, ir dar iki šiol plaukėjęs jūrą, kad toks vaikas visą laiką kalbėtų tiesą. Be to, pasakė ji švytėdama savo strazdanotų veidų, aš jums pasakysiu, kad Belgijos Konge nėra nei vieno žmogaus kalbančio teisybę. Jie meluoja per dienų dienas, pradeda 7 valandą ryto ir nesiliauja iki saulės laidos. Taigi, jei kartais netyčia pameluosiu, jūs man dovanokit ir atsiminkit, taip atsitinka tik todėl, kad aš per ilgai gyvenau Belgijos Konge. Juk vis tiek būsim draugai, ar ne? Aišku, atsakė Tomis ir staiga pajuto, kad ši diena tikriausiai nebus iš nuobodžiųjų. Klausykit, o kodėl mes negalėtume papusryčiauti pas mane, paklausė Pepė.
Na, kaip čia pasakys, tarė Tomas, kodėlgi negalėtume, eime visi. Kaip kažin ką, pritarė Anika. Bet pirmiausia, aš turiu supažindyti su ponu Nilsonu, pasakė Pepė. Beždžionėlė nusiėmė skrybėlę ir mandagiai pasisveikino. Ir tada jie įėjo pro apgriuvusius vilos vilaitės sodo vartelius, pasuko žvyruotų taku, kur abipus augo seni apsamanoja medžiai. Jau iš pirmo žvilgsnio labai patogus laipioti ir priėję į vilą sugužėjo į verandą. Čia stovėjo arklys ir iš dubens žiaumojo avižas. Vajeto, kodėl tu laikai arklį verandoje, paklausė Tomis. Kiek žinojo, visi arkliai gyvena arklidėse. Ha, susimaščiusi, atsakė Pepi, virtuvėje jis man painiotųsi po kojomis, o svetainėje jam nepatinka. Tomis ir Anika paglostė arklį, paskui visi suėjo į vidų. Čia buvo virtuvė, svetainė ir mėgamasis. Bet atrodė, kad Pepė šį sykį užmiršo penktadienio ruošą. Tomis su Anika atsargiai žvalgėsi į šalis, ar nepamatys, kur kampe sėdint negrų karalius. Bet niekur neregėjo nei tėčio, nei mamos. Ir Anika baigščiai paklausė, ar tu čia vienu viena gyveni? Aišku, ne, atsakė Pepė. Ponas Nilsonas ir arklys taip pat gyvena drauge. Taip, žinoma, bet aš norėjau paklausti, ar čia nėra tavo mamos ir tėčio? Ne, nėra, smagiai atsakė Pepė. O kas tau tada pasako, kad vakar jau laikas miegoti, ar šiaip ką, paklausė Anika. Aš pati pasakau, tarė Pepė. Iš pradžių paliepiu visai ramiai. O jeigu neklausau, tada dar sykį jau rimčiau. O jei vis tiek neklausau, tada įkrečiu, suprantat? Ne visai suprato Tomis ir Anika, bet pagalvojo, kad gal šitaip ir gerai. Ir štai jie visi atsidūrė virtuvėje, o Pepė šūktelėjo. Štai iškepsiu kepinaičių ir išvirsiu virtinaičių, ištroškinsiu troškinaičių. Tada paėmė tris kiaušinius, išvystelėjo aukštyn. Vienas kiaušinis kaukštelėjo ją į galvą ir sudužo, o trynys pasruvo į akis. Bet kiti du laimingai pataikė į prikaistuvį ir suknežo visai. Aš nesikį girdėjau, kad kiaušinio trynys labai sveika plaukams, pasakė Pepė šluostydamas į akis. Matysit, auks net pasispardydami. Beje, Brazilijoje visi žmonės vaikšto kiaušiniuotais plaukais. Tik vieną kartą atsirado toks kvailas senis, kuris suvalgė kiaušinį užuot įsitepęs jų plaukus. Ir žinoma, nupliko kaip kulnas. Ir kai pasirodydavo gatvėje, kildavo toks sąmyšis, kad policija turėdavo šokti į pagalbą. Kalbėdama Pepė vikriai žvejojo pirštais kevalus iš prikaistuvio. Paskui nusikabino nuo sienos šiureklį vonį ir pradėjo plakti tešlą. Dribsniai lėkė į visas puses. Kiek dar liko, suvertė į keptuvę ant viryklės. Kai viena pusė iškepė, ji pasiubavusi švystelėjo blyną aukštyn. Šis apsivertė ore ir Pepė vėl sugavo jį į keptuvę. O kai buvo visai gatavas, nusviedė per virtuvę į lėkštę ant stalo. Valgykit, šūktelėjo jį, kol nečalo. Tomis su Anika valgė ir jiems atrodė, kad blynas labai skanus. Po to Pepė pakvietė juos į svetainę. Čia stovėjo tik vienas baldas. Didžiulė komoda su daugybė mažyčių stalčiukų. Pepė traukė stalčiukus ir rodinėjo Tomui ir Anikai savo turtą. Čia buvo nuostabiausių paukščių kiaušinių ir įdomių kriauklių bei akmenukų, dailių dėžučių, gražių sidabrinių veidrodėlių, perlų vėrinys ir dar daug ko, ką Pepė su savo tėčiu buvo nusipirkę keliaudami aplink pasaulį. Pepė įteikė savo naujiems draugams po mažą dovanėlę atminimui. Tomis gavo durklą suribuliuojančią perlamutro rankiną, o Anika dėžutė, kurios dangtelis buvo pristakstytas rausvų kriauklelių. Dėžutėje gulėjo žiedukas su žaliu akmenėliu. Jeigu jūs dabar pareisit namo, pasakė Pepė, tai rytoj vėl galėsit ateiti.
O jeigu neįsit namo, rytoj negalėsite apsilankyti ir būtų gaila. Tomui ir Anikai irgi taip atrodė, todėl jie išėjo namo. Pro arklį, kuris jau buvo suėdęs visas avišas, pro vilos vilaitės vartelius. Ponas Nilsonas išlydėdamas pamojavo skrybelę. Taigi, tokia trumpa istorija apie Pepės ilgakojinės atsikraustymą į vilą vilaitę. Ačiū, kad klausėte. Iki kitų susitikimų, vaikai.